Labas visiems, tikiuosi mane matosi, girdisi gerai. Susiaksiu diržą. Labas, labas, kas mane pažįsta, kas nepažįsta. Tikiuosi aš atėsiai. Nusprendžiau tokį video papietam su komanda. Nusprendžiau tokį video rašyti jums. Ir junkitės. Junkitės. Važiuodamas į ofisą. Noriu atsakyti jums tokį įdomų klausimą. Net ne klausimą, o su tokia situacija, kurią susiduriu turbūt kasdieną. O daugelis žmonių, ir aš aišku anksčiau taip gyvenau, visi aiškinkim, ko mums dažnai trūksta iš žmonių? Aplinkinių, vaikų, artimųjų, nesvarbu, bet kokių žmonių. Ko mums trūksta dažnai? Mums trūksta tokio to vadinamo, kodėl tu nesupranti, kodėl tu va čia gerai padarėjo, čia blogai. Ir mes galvom, kodėl tu tos kažkoks ten dvasiškas, sakykime, nesamoningas, kitas sakys, neadekvatus, nu aš vadinu tai adekvačiu. Adekvatus žmogus, jisai toks kažkoks toks realus, adekvatus, ten sažininga, daug visokių tokių galima epitetų sakyti, pavadinti, bet principas toksai paprastumas yra. Tai yra adekvatus. Įsiaiškinkim, o kaip būti adekvačiu? Kaip? Reikia suprasti, žinote mane, kad aš duodu tik metodikas ir technikas ir tai, ką aš duodu, ką aš pasakau, ko aš mokinu, reikia imti ir daryti. Imti ir daryti dėl to, kad tai veikia. Jeigu jūs tik tai paimsite, tai ir pagalvosite, arba sutiksite su manim, tai niekaip neįtakosite, nepakeisiu su gyvenimu, kas, nu, be abejo mane, nežinau, nenuliūdins, bet todėl visiems linkiu dabar nuo šios akimirkos pradėti pasaulį, pažinti, analizuoti, stebėti, valdyti, suprasti, būtent šiais trim būdais. Tai yra pilnatvė, tai yra pilnumoje užtenka padaryti kiekvieną žmogų adekvačių. Iš karto neišeis, nepavyks, patikėkit. Ir visą laiką reikės tai daryti, visą laiką tai kontroliuoti. Aš tai irgi visada darau, stengiuosi ir iki šiol, bet šitas būdas jis labai padeda. Einam iš pradžių. Pirmiausia, reikia suprasti, kad jeigu mes bet kurio vienu iš būdų pasaulį tą bandysime pažinti, bandysime jį suprasti, arba darysime išvadas apie jį, tai bus fragmentuota, tai yra bus iškreipta. Nebus pilnumoje suprastas tas pasaulis. Atitinkamai mes negausime tų rezultatų, kurius galėtume gauti. Nebūsime laimingi, harmoningi, bla bla bla. Iš esmės bus blogai. Pirmas būdas, tai yra mokslas. Nesileisiu į priešistorę, kodėl jis atsirado, dėl ko jis atsirado, kas yra gero arba blogo jame. Čia netame esmė. Principas pas, kas yra mokslas. Tai yra įrodymai, paprasti įrodymai. Paprasti, va, tu įrodė, statistika. Tai yra kažkokie parametrai, kažkokie faktai, kuriuos nu gali apčiopti, pačiupinėti. Tai yra mokslas. Kaip ten, plyta iš molio sveria tiek. Paprasta. Problema, kad daug labai žmonių, tų žmonių mokslas yra dar didžiuojasi tom, jie tik tai taip nori įrodymų. Dievo įrodymam reikia faktų ten, dar kažkokio energijos, emocijų, faktų, netikiu niekom, ko negaliu pačiupinėti, bla bla bla, ribota žmogus. Gal aš irgi tai kažkada toks buvau, nors nemanau, kad taip, kitaip galbūt buvau. Antras punktas, tai yra logika, mąstysena. Čia jau įeina komplektas, galbūt žinios kažkokios, tai kažkokia tai patirtis, bet iš esmės logika. Logika. Tarkim, pasakykime, galima nežinoti, kad reikia eiti per žalią šviesoforo signalą per gatvę. Bet pamačius, kad kai žalia mašinos važiuoja, jos tave gali pertrenkti, o raudona sustoja, tai tu logiškai supranti, kad saugiau eiti per žalią, o ne per raudoną. Tai yra loginis mąstymas. Jisai gali būti klaidingas, jeigu mes neieškosime ko? Mokslinio įrodymo. Tai yra kompleksas visas. Aš kalbu apie idealią struktūrą, apie idealią būseną, apie idealų gyvenimą, pasakykime. Todėl kartais mums būna net tie mokslininkai, tarkim, mokslo žmonės, kurie atrodo tokie logi, mums taip atrodo, viską gali rodyti, ten paneigti, įteikti, ten ir tik faktais, tik jie būna tokie riboti ir būna neadekvatus. Keista, ne? Nors atrodo kitoks. Būna logiški žmonės, sako, nu tu toks protingas, taip išmanai, kodėl tu taip padarėjai? Sako, irgi būna trūksta adekvatumo. Ir trečias, tai yra tikėjimas. Nu, pasakykime, religija, bet tikėjimas, kai aš tikiu. Bet tikėjimas irgi be šitų dviejų
gali labai stipriai sužaloti. Nu, pavyzdžiui, Tailandas. Imam Tailandas. Ten 200 tūkstančių žmonių nuplovė cunamis. Dabar užduodu paprastą klausimą, kuris daugelį iš jūsų bus logiškas, o kažkam ne. Tie žmonės tikėjo, kad Dievas jais pasirūpins, kad Dievas geras. Ir jeigu blogai, tai dar jie įtiki. Bet pagalvokite, kas, va, žiūrėtų mane, jeigu aš taip laikau save, nu, pakankamai adekvačių žmogų, aišku, ne visiškai, bet stengiuosi tokiu būti. Kas mane gali priversti gyventi ten, kur prieš tai buvo, per amžių cunami, žemės drebėjimai buvo, dabar įvyko, kur žuvo. Ir kaip manote, dabar galvojate, ten niekas negyvena, ten aišku, kad gyvena, vėl statusą namus, vėl remontuoja, vėl gyvena, ten, kur gali būti vėl cunamis. Kodėl? Nes jie tikėjimo tiki, kad dabar viskas bus gerai. Gal man pasiseks. Ir jis vėl greuna savo gyvenimą. Jeigu jis jungtų logiką, jeigu jis įjungtų mokslą, tai yra sužinoto, kokia tikimybė žemės drebėjimų, pažiūrėtų skaičius, tai yra adekvačiai vertintų. Todėl, draugai, visus prašau jūsų, čia net prašau, būkite adekvatus, tai yra įvertinkit visokius rizikos faktus ir taip toliau. Suprantu, kad gali būti baisu, kad kartais nesinori nieko matoti, nes tada iš vis nedarysi nieko įsigąsti. Čia jau kitas dalykas, tai šitą teikite iš mokyklą, aš išmokinsiu jūs įvaldyti savo vidinę būseną, tai yra emocijas, jausmus, vidinę energetiką padidinti. Aš išmokinsiu, bet per protą jūs irgi turite suprasti, ką jūs darot, dėl ko jūs darot, kur jūs einat. Todėl, va, tas adekvatumas, jis padeda, aš labai irgi, labai man patinka, kai žmonės adekvatus, jis daleidžia, jie tiki ir masto, ir dar randa įrodymų, faktų. Randa, nes jų visada galima rasti, yra normalus dalykas, bet turi būti viskas komplekse. Nes jeigu mes lauksime tik įrodymų, galim gyvenimą visą pragyventi, nieko nenuveikia. Jeigu mes vis vilsimės, tikėsime, vaikščiosime į bažnyčią ir melskimės ir kad Dievas, kai reikės, jis duos, viską jo valia. Irgi, jeigu būtų tai tiesa, tai visi būtų laimingi, bet kažkaip kančioje gyvena. Jeigu mes tik bandysime, kad mes protingi, mes faini, bet neieškosime įrodymų tam, rezultatų, faktų, kad aš fainas ir tai yra rezultatas kažkoks. Taip pat, jeigu netikėsime, kad to kažkam reikia, irgi taip pat. Todėl gyvenimas iš tikrųjų jis yra nėra nei žiaurus, nei kažkoks ten sunkus, jis yra paprastas, adekvatus iš tikrųjų ir tikėjimo reikia. Ir logikos reikia, tai yra mąstysenos, jūsų mąstysenos, analizės ir reikia iš tikrųjų įrodymų faktų, kad iš tikrųjų. O todėl man labai patinka vis daugiau tas kursas, kurį aš vedu iš mokykla ir aplamai tos naujos klasės. Todėl, kad aš galiu pasakyti, kad pas mane baigia kursus 1000 žmonių, kad daugelis jų jau pasiekė aukštumų, kiti kažkas daro, veda, ryžosi tam, ko niekada nesiryžtų, jeigu nebūtų pabaigę šios mokslus. Taip pat aš jau patruputu, kad darysiu, sistematizuosiu, mes dirbam labai su aplamai ir su valstybinėm instancijom, ir su užsienio, labai daug įvykių vyksta, aišku, jūs sužinosite, kada jie įvyks. Bet pasauliniu mastu, tai principas, kad tai yra tiek technologija, tiek yra metodika, tiek tai tapo tokiu kaip ir mokslu, kad aš galiu tai įrodyti, aš galiu sukurti ir padaryti, surengti kažkokius testus, kur žmogus tai praėjo ir galės pamatuoti ir sudėti varnelės, kad pas 30% pagerėjo santykiai, 27% pagerėjo būsena, 30% mažiau pyksėsius aplinkinis, tai yra faktai per 3 mėnesius. Tai yra svarbu, tai yra mokslas, toliau yra logika. Pas mane viskas logiškai, nereikia nieko parduot būtų, nereikia išvažiuoti į Indiją, nereikia mes valgyti mėsą, jūs vis tiek gausite rezultatą. Ir yra tikėjimas. Tikėjimas, kad viskas pas jūs pavyks. Todėl pažinkit pasaulį va taip. Pabandykite. Geros dienos, ačiū visiems. Spauskit laikus, jeigu patiko, pasidalinkit. Jeigu matote, kad tai naudinga, jeigu norite aplinkoje matyti taip pat irgi adekvačių žmonės, kurie irgi taip kaip jūs pradeda pažinti pasaulį vis plačiau, vis įvairiais spektrais, mato visas tas atspalius ir spalvas, spauskit dalintis, parekomenduokite, užtaginkit mane, užtaginkit išmokykla.lt, padėkit kitiems kaip ir savo. Taigi, ačiū visiems, kas žiūrėjo, geros dienelės, gražaus oro ir iki. Būtų gerai žinoti, kaip čia sustabdyti.